formuoja. Turbūt. Šitau neklausiu. Galvoju, kad čia tik gyvai. O, labas. Labas. Spėjai. Tvariai. Bičiulės ir bičiuliai, ačiū, kad prisijungėt, ačiū, kad esat čia. Aš esu Aurimas, šios diskusijos moderatorius ir kaip taisyklė palapinėje pavadinimu Tvari Lietuva kalbėsime apie tvarumą. Kalbėsime apie būsto tvarumą, kas yra tvarus būstas, kas yra tvarus namas, ar mes tokiuose šiandien gyvename ar norime gyventi ir kiek tai kainuoja, matyt, daug klausimų jums dar kils. Pristatau diskusijos dalyvius. Dalia Andriulionienė, Omberg Group vadovė. Dalia, sveiki. Gytis Jakučionis, JIT Lietuva būstas vadovas. Gytis, sveiki. Inga Navickaitė, Realko turto valdymo ir kokybės vadovė. Sveiki. Deivis Valiulis, advokatų kontoros Trinity Jurex partneris advokatas. Ir Justina Muliolytė, urbanistė, architektė, urbanistų komandos PUPA įkūrėja. Žinot, publikos paklausim, kas iš jūsų šiandien mano, kad gyvena tvariam name arba tvariam bute, pakelkit rankas. Trys, kas mano, kad gyvena netvariam būste? Kas pakėlė ranką, kad gyvena tvariam būste? Aš prie jūsų prieisiu tiesiog paklaust, kaip tai atrodo, tas tvarus būstas. Sveiki, Donatas. Renovuotas, statytas, aišku, 90-ais, bet rekonstruotas šitom rankom nemažai. 10 metų. Pabaigtas tik dabar. Nu ir su visais dar pradėtas galvoti 2010-ais apie tą vadinamą passive house ir spaudžiant statybininkus, kurie tuos sunkiuosius darbus daro, buvo pasiekta rekonstruojant seną statinį, kas dabar atrodo lengviau nugriauti ir pastatyti naują, negu seną sutvarkyti. Tai žinant tas kainas, kurios bus šią žiemą, tu apie tai galvos nesuki. Ir aišku, tos medžiagos, kurios naudotos, nu, įskaitant tiek atsižvelgiant į sveikatos elementus, kad būtų kuo mažiau tų faktas statybose neįmanoma išvengti plastikų ir kitų dalykų, bet perdirbti. Supratau, tai esmė pasakėt, žinot, profesionalai įvertinkit. Kaip jūsų vardas? Donatas gyvena tvariam bute ar ne? Kas galėtų iš teklau? Va tai iš to, ką apibūdino. Tvariam? Ir kas tai yra tvarus šiandien butas arba namas? Taip, daugumas elementų atitinka tvaraus namo apibūdinimą. Bet yra ir kiti elementai, tai yra tvarus gyvenimo būdas. Tai kartais turim tvarų namą, bet neturim tvaraus gyvenimo būdo. Tai svarbu, kad abu atitiktų ir tvarus namas, ir tvarus gyvenimo būdas. Taip, su dviračiu. Tai sakyčiau, kad ko gero, taip. Šitie du dalykai turėtų. Bet vis dėlto tvarus... Ne tik du, bet daugiau. Tarkim, jeigu tvarus namas, tai ten yra daugiau reikalavimų ir... apšviestumui. Vėlgi, jeigu pasyvus namas, tai ten suprantama, kad maži langai yra dažniausiai taip suvokiamas tas pasyvus namas, kad nešeitų šilumą. Bet turi būti ir apšvietimas, saulės pakankamai į būtą ar namą patekti. Taip pat kiek elektros įrenginiai suvartoja elektros, kad būtų taupimas, kad būtų vandens taupimas. Tai atitinkami reikalavimai yra kranams, dušo galvutėms, klozeto bakeliams. Tai gerai, kiek kubinių metrų, taip, vandens ir kiek kilovatvalandžių per mėnesį turi tvarus būtas ar namas sunaudoti, jeigu jūs sakot, spaudimas yra taupyt? Ne taip, skaičiuojama yra tvarumo sertifikatai, kelia reikalavimus, tarkim, klozeto bakeliui, kad jis būtų nedidesnis nei 4,5 litrai, kad kranas praleistų vandens nedaugiau nei 5 litrai per minutę, o dušo galvutė nedaugiau nei 6 litrai per minutę. Nu va, pasiskaičiuo dabar galit jau konkrečiau. Ar atitinka čia nors vienas su savo būtų visus tuos parametrus unitazo ir vandens išleidimo ir energijos taupimo. Bet vis dėlto, nu, čia yra, mes kalbam apie butą ar apie namą. Ar ir tam yra tas pats. Ir tam yra tie patys kriterijai. Kiek Lietuvoj
Nu taip, sąžiningai, mes čia turim tvarių būstų. 1%? Kas, prašau, junkitės drąsiai. Sveiki visi. Tai aš pirmiausia, kai kalbam apie tvarumą, tai man patinka toksai kaip britų treilis. Jie sako, be lean, be clean, be green. Tai kai mes tvarumą nesupraskime tik tai kaip storas sienas ar pastatas, kuris turi lygiai įdiegtas visas naujausias technologijas. Tai tu turi tą pastatą ne tik pastatyti tvarų, bet taip pat jį eksploatuoti tvariai, užtikrinti jo visas eksploatacinės savybės, gyventi jame tvariai ir turėti požiūrį. Netgi yra keliamas reikalavimas, kaip ketvirtas, be seen, būk matomas, dalinkis informaciją, nustatyk tikslus bendruomeniai, kokius tu turi pasiekti energijos suvartojimu. Tada tu galėsi sakyti, kad tu gyveni tvariame būste. Mes galim kalbėti apie energetinės efektyvumas ir kiek pas mus yra namų atitinkančių vieną ar kitą energetinį efektyvumo klasę. Bet tvarių namų, sakyčiau, turime vargu ir tą procentą surinksime. Supratau, bet namas, bet ir gyventojas čia turėtų kažkaip sintezei būti. Taip. Jo, jeigu galiu pratęsti. Tai iš tikrųjų, man atrodo, kalbant apie tvarumą, mes turime omenyje dvi tokias sritis. Viena sritis yra vertybinė, ar ne? Nes tvarumas mes labai aiškiai suprantame. Tai yra ekologiniai sprendimai, tai yra planetos ateitis, tai yra rūšiavimas, tai yra visi tie dalykai, kurie labai svarbus mums dėl mūsų gyvenimo kokybės. Bet tvarumas turi ir kitą pusę, tai yra taupimas. Ir mūsų klientams mes labai dažnai klausim, kas pusmetį klausim savo klientų, kas jums yra tie sprendimai, kurie apsimokėtų. Nes mūsų klientai labai aiškiai sako, tvarumas turi apsimokėti, ar ne? Tai kas jums yra tie sprendimai? Ir dabar vat, visai neseniai prieš dvi savaitės gavom tyrimo rezultatus, kas labai džiugina, tai kryptis, trendas. Vis daugiau ir daugiau žmonių pasako, kad taip, 43% žmonių sako, aš mokėčiau daugiau už sprendimus, kurie man leistų sutaupyti. Aš mokėčiau daugiau už sprendimus, kurie yra atsinaujinančių energetinių išteklių. 20% žmonių dabar jau sako, aš mokėčiau už švarų orą, tai yra daugiau už švarų orą, už rekuperacinės sistemas, kurios šiaip tiesiogiai su taupimu nėra susijusios, bet man jau yra svarbu gyvenimo kokybė. Tai šitie dalykai iš tikrųjų labai džiugina ir mes statytojai, gyvenamųjų namų statytojai, darydami tuos sprendimus savo pastatuose labai aiškiai žmonėm turim parodyti, o kas iš to, nes visa tai sueina į kainą, ar ne, nes mes vis tiek tai kalkuliuosim, kiek tu sutaupysi. Visai neseniai dar iki turbūt šitų elektros kainų liberalizavimo ir elektros kainų bumo, mes lyginom B energinės klasės pastatų ir A plus energinės klasės pastatų komunalinius mokesčius, taip grubiai kalbant, ar ne, ir kiek reikėtų mokėti. Jie skiriasi dvigubai. Tai žmonėms, kai kada tai parodai, kiek ta investicija į tvarius sprendimus atneša po to vertės, tada ta vertė yra suprantama. Aš taip paklausiu kitaip. Kiek tu sutaupysi, jūs sakote apie tai? O kiek tu permokėsi, pirkdama šiandien tvarų būstą vietoj savo, nežinau, kokio vat renovuoto, kaip sakė kolega? Man atrodo, kad šiandien dienai yra tam tikri reglamentavimai, kada tu jau žemesnės energinės klasės net nebegali statyti. B klasės tu nebegali statyti, ar ne? Tu privalai statyti A plus plusą ir tu turi rodyti, kiek tu paskui sutaupysi. Bet su kuo tu gali lyginti, tai su antrinė rinka. Yra be galo daug pastatų, kurie yra pastatyti seniai ir šiandien tie butai yra parduodami. Ir be jokios abejonės, jie yra pigesni. Bet kiek po to tai yra tau brangiau išlaikymas, tai žinoma, kiekvienas gali pasiskaičiuoti. Čia toks pasirinkimas tarp dabar ir ateityje, žodžiu, dabar ir ateityje. Kiek tu permokėsi, galit konkrečiai atsakyti? Tai dėl permokymo, turbūt šiek tiek gal provokuodamas, nes kiek brangiau kainuoja, sakykim, tvarus būstas? Bet aš gal truputį pratęsiant mintį norėčiau ten pasišnekėti ir apspręs, kas yra tvarumas aplamai, nes, sakykime, ką aš galiu pasakyti tikrai, kad ten tvarumas tai nėra tik tai saulės elementas ant stogo. Tai yra ten kompleksas veiksnių, darbų ir medžiagų. Ir iš kur, taip gal netgi priešis, ir iš kur tas viskas atėjo. Tik mes turime
ES direktyva iki 2050 metų kurti produktą išleidžiantį nulį CO2 emisijų. Ir dabar prasideda visas reikalas. Tai kaip mes tą darysim ir kaip sieksim, netgi šnekam apie tą patį tvarumą, kas yra tvarumas, iš ko jisai susideda. Tai kad aš toks kaip techninis žmogus, man taip labiau norisi pačiupinėti, aš gal iš savo praktikos pasakysiu. Gerai, bet jūs norit pasakyti, nori, nenori, visa tai bus. Čia jau nėra pasirinkimo klausimas, čia mes bus, nieko negalime. Bus yra tokie reglamentai ir mes turime eiti link to, dabar klausimas, kaip mes link to eisim. Ir ką mes turim pasiekti, jeigu šnekame apie tvaro būstą, va irgi žmogus turi tvaro būstą, jisai tvarus, bet kiek jisai tvarus, pagal ką lyginam, nėra tos lyginamosios skalės. Tai kas buvo pas mus iš korporacijos, aš galiu pasakyti, tai kadangi mes esam Suomijos kapitalo įmonė, gal pas jos truputį anksčiau tas viskas ateina, tai 20 metais jie pasimdė konsultantus su užduotim, kad aprašyti kelią, kaip mes eisim link tvarumo ir ką mes turim pasiekti. Tai ką mes šiandien darom, tai pagal specialią metodiką skaičiuojam kiekvienam projekte CO2 emisijas. Yra nuleistos formulės ir mes jas skaičiuojam. Tai šiandien dienai dar tik tai yra kaupiama duomenų bazė, kad galėtų būti atskaitos taškas, kaip eisime į priekį. Toliau sekantis dalykas, visas tas procesas prasideda nuo idėjos, nuo urbanistikos, nuo miesto. Tai sakykime, jau mes pačioj pradžioj projektuodami jau turime numatyti sprendinius, kad jie atsipirktų ateityje. Kaip ir karščio salos, insoliacijos, šešėliavimai ir visi kiti reikalai. Ir dar tada, kad būtų, prasme, truputį suvokimas, kaip tas visas CO2 skaičiuojamas ir fazės, tai vienas dalykas skaičiuojame projektavimo fazėj, toliau vykdymo fazėj, toliau mes turime skaičiuoti eksploatacijos fazę ir užbaigti visą tą, nu, kiek nekilnojamas turtas, 50 metų mes skaičiuojam visą utilizavimą. Tai va, kai mes tą turėsime skaičius, tai jau mes kažką galėsime daryti. Na ir čia dar užbėgant į priekį, sakykime, čia ne mūsų rankos, ne vystytojų rankose, čia turbūt valstybės rankose, turi jie sugraduoti tuos rėmus, į ką mes turim pataikyti ir nustatyti tas lubas. Nu, žodžiu, toks visai čia nemenkas darbas ir sukalkuliuoti suma sumarum, kiek tas tvarus šiandien kainuoja, yra nepaprasta. Jeigu išneko išnekant, taip atrodo, čia mes daugiau termoizoliacijos uždėjom ir viskas gerai, bet tai tuo nesibaigia, nes yra procesas, sakykime, ten netgi mes turime tvarumo politiką, į kurią eina darbų sauga, našumas, kokybė, žalesis kursas. Tai yra daug plačiau, negu taip atrodo tiesmukai. Supratau, bet vis tiek žmogui, nu, kiek tai kainuoja, tas klausimas turbūt dažnai kyla. Kiek kainuoja... Jisai nepasiskaičiuo šiandien dienai, tas pats kaip ir pasakyčiau, nu nori nusipirkti energetiškai efektyvų būtą ar namą. Ane? Nu visi energetiškai efektyvi, bet jau jie šiandien dienai yra gradacija ir sugraduota A, B, A+, tai jau sakym, būtiniai to išniekoj, nu tu supranti, kad A+ yra geriau negu A, tai tu jau per kitokį. Ar A++ yra geriau negu A+. Justina, kaip čia su tuo tvarumu mūsų miestas? Aš gal norėčiau paklausti... Klausytojo, o kur jisai gyvena, nes tvarus būstas, tai yra ne tik namas, bet ir tvarus rajonas, tvarus miestas. Kur Donatai gyvenat? Kaip atsiliepia tvarus gyvenimo būdas? Kokioj miesto daly? Ar jinai yra, ar tai gyvenamas? Tai tokia už miesto truputį. Supratau. Priemestis. Priemestis. Tai jeigu kaimas... O dirbate Vilniuje? Tai va, tai neskamba labai tvariai iš tiesų. Nes būstas pats yra labai tvarus, bet gyvenimo būdas gaunasi mažiau tvarus. Dėl to, kad važinėti reikia labai labai daug. Gal pėsčias vaikšto? Kadangi Vilniuje dirba... Va. Nu tai va, tai tada jau tvaresnis. Tai užtat ir reikia galvoti apie plačiau, ne tik pastatą, bet rajoną, miestą, gyvenimo būdą. Nes tai viskas susideda. Nes, tai kas tas tvarus žmogus tada? Tvarus žmogus, kuriam yra patogu gyventi, jisai sveikai gyvena, jisai gerai gyvena, jis daug pinigų neišleidžia. O tvarus miestas, kuris yra ne tik mažai teršiantis, bet ir taupantis ir taip pat socialiai atsakingas, nes tvarumas yra ne tik apie žemę. Tvarumas yra people, planet, profit. Tai yra ir apie žemę, ir apie pinigus, ir apie lygybę socialinę. Tai na, labai daug plačių dalykų. Gal klausytojas ir labai tvariai gyvena, bet visi turėtume tvariai gyventi. Kas iš jūsų mano, kad pagal šitą apibūdinimą esat tvarūs piliečiai, pakelkit rankas?
Miško nėra, trys rankos. Trys rankos pataiko per šitą adatos skylutę. Ne tik piliečių, tai yra atsakomybė, tai vis tiek tai yra ir miesto atsakomybė, valstybės atsakomybė. Piliečiai gyvena taip, kaip jiems patogiau, bet iš aukščiau turi nusileisti tvarų sprendimai, kad mums taip tvariai gyvena būtų patogu. Taip. Apskritai, kas susijęs su teise, visiems atrodo brangus dalykas, bet šitoj srity galėčiau pasakyti, kad teisė gali būti ta, kuri palengvina arba priartina tvarumą be pinigų. Tai sutartyse, įtraukiant paprastas elementarias nuostatas, galima judėti link tvarumo, neišleidžiant pinigų ir nepabranginant pačio būsto. Pasiremėm tarptautinę praktiką, pasižiūrėjau, kas tvarumą supranta. Uždraudimas parkuotis naujuose objektuose dizeliniam automobiliam. Artinam tvarumą, kiek tai pabrangina būstą. Uždraudimas naudotis šildytuvus, išorinius, terasuose, bet kokius didelę energijos. Artinam tvarumą, kiek tai kainuoja, kiek tai pabrangina būstą. Nieko. Susitarimas šaldyti ir šildyti bendro naudojimo patalpas iki tam tikros ribos. Susitarimas leisti įdiegti pastate iš esmės energiją taupančias priemonės, kad tam nereikėtų ten visų sutarimo, vienas negalėtų. Yra daugybė priemonių, kartais tvarumą labai taip mistifikuotai žiūri, kad jisai yra brangus ir sudėtingas. Bet keičiant požiūrį ir keičiant, atrodo, nesudėtingas sutarčių nuostatas, galima pasiekti tą netgi ir pastatų ir gyvenimo žymiai didesnį tvarumą. Mes pakalbėsim apie sutartis dar gal kiek vėliau, bet vis dėlto nusiperku tvarų būstą su žemom, su aukštu taupimu, vat, vandens bakeliai, unitazai, su ir turiu dyzelį, ką man daryti? Prieš perkant priimti sprendimą pakeisti automobilį ir jūs bus papildoma paskata judėti ir kitoje, ne tik būsto, bet ir automobilio srityje link tvarumo. Nu, bet ta mašina tokia brangi man. Pėsčiomi darbai. Tai jūs būsite dalinai tvarus? Dalinai, tai, nu, bet aš noriu būti visas tvarus. Su dizeliu neįmanoma būti variančiai. Galite dalintis automobiliu, tai vėlgi apima tas pačias taisyklės ir socialinį aspektą, ką Justina pavadino people, nes tvarumas yra dažniausiai apibūdinamas trim aspektais, tai yra socialinis arba žmonės, kad žmonių lygybė, žmonių įsitraukimą į visą tai, dalinimas ekonomika, visą tai yra apie žmonės. Kitas aspektas yra ekonomika, tai apie taupumą, kaip taupyti. Ypač dabar pradėjo žmonės apie tai kalbėti, ar ne? Nes kai atsirado spaudimas iš išorės. Iki tol buvo siūlymų statyti saulės baterijas ir tokiu būdu elektrifikuoti, tarkim, bendro naudojimo patalpas. Bet saulės baterijas kainuoja. Tai žmonės nesutiko už tai papildomai mokėti, nes vienintelis ir dažniausias vertinimas naujo būsto būdavo kaina. Ir jeigu tu daugiau įdedi į tą namą, natūraliai kvadrato kaina išauga. Dabar kalbėjausi šią savaitę su namo administratoriais, jie sulaukė tiesiog lavinas užklausų iš daugiabučių statytis saulės baterijas ant stogo. Bet įsivaizduokit, kaip tai yra sudėtinga padaryti, kai tai yra bendras turtas, tai turi būti balsavimai, sutikimai. Administracinėm patalpom. Taip, 20 namo gyventojų nori investuoti, susikelti šitą vato. Pats kaip su renovacijom, jos dėl to taip pat sunkiai eina. Tai tarkim, vystytojai iš anksto tai pastatydami jau palengvina gyventojams. Mhm. Bet pradžiai gyventojai nenorėjo už tai mokėti pirkėjai. Dabar jau aš manau, tai būtų privalumas. Tai vėlgi, kiek tai yra pačių žmonių vertybinis požiūris į tvarumą, į tvarų gyvenimo būdą. Ir kiek tai yra tie spaudimas iš išorės. Ir kai sutampa tie du veiksniai, va tada mes apie tai pradedam kalbėti, tai tampa populiaru, tai tampa paklausu. Čia tik naujam būste galima tvariam būti ar ir senam? Ne, galima ir senam būti. Klausimas, ar tas pats namas yra tvarus, o tu gali gyventi tvariai. Gyventi tvariai ir tuos parametrus taupimo, sakykime, ir senam būste taip pat užsitikrinti. Be abejo. Kolegos, turit klausimų, replikų? Noro reaguoti, nesutikti, kas čia buvo pasakyta, yra tam galimybę pakelkyti ranką. Apie tvarumą kalbam, apie namų tvarumą mūsų, apie gyvenimo būdo tvarumą, kiek čia mes esam tvarūs, kiek netvarūs ir kaip tą tvarumą. Šiaip įrodinė turbūt nereikia, kad sutaupo, viskas čia tvarkoj, viskas čia gražu. Klausimų yra, vat, kiek tai kainuoja ir kaip čia viską tą padaryti. Prašau, prisistatykit. Sveiki, aš esu Tadas, urbanistas ir...
Apie tvarumą šnekant, mes turime energiją, kurią įkvoja mane, ir bet kitas miestuose labai svarbus momentas yra tai, kad ten, kur mes miestą išvysto mane, tai jisai ten ir lieka 50-mečių, 100 metų. Ir šitoj vietoje ilgalaikiai ir trumpalaikiai aspektai labai, man atrodo, yra skirtingi. Ir žiūrint į tvarumą ilgalaikiai perspektyvoje, ypač yra svarbu, kurioj miesto daly miestas plečiasi, kaip jisai užkoduoja, užprogramuoja 100 mečių į priekį, ar ten keliam 100 metų į priekį žmonių gyvenimą. Ir šiandien 12 km gal atrodo netoli ir su dviračiu važiuoja ir taip toliau, bet ateity galbūt bus gatvės, nepritaikytos arba priešingai bus labai lengvai, mes to iš dalies nežinome. O šnekant apie energiją, tai vėlgi technologija labai daug lemia, ne? Ir buvo, kada čia 2000 metais, kur nafta čia jau neįmanoma, kainos brangų ir atrodo pasiekėm limitą, tada technologija nauja atsirado šitą kaip fragmented ar kaip fraktinimo ir viskas ir vėl, ane, ir vėl mes turime labai daug naftos ir nauja technologija įgalino energiją turėti. Dabar saulės energija, vėjo energija, ne, vėlgi technologijos gerėja ir tai leidžia tą energiją, kaip čia, nesirūpinti dėl to. Tai tas energijos momentas, man atrodo, jisai neturėtų būti pagrindinis akcentas, nes mes, kaip žmonija, mes visą laiką atrasim vis naujų technologijų ir investuojame tai. Bet miesto padėtis, kur tu vystai, kaip gyvensime, va čia yra jau užfiksuoti ir dabar apie tai reikia galvoti. Ačiū. Kas sutikt ar nesutikt norėtų su šitą mintim, prašau, galite reaguoti. Aš gal trumpai norėčiau reaguoti, iš tikrųjų tai labai sutinku ir palaikau ir man atrodo, kad mes šiek tiek pasigendame paties miesto, kaip čia pasakyti, motivacijos statyti tvarius pastatus, ypatingai apie gyvenamuosius pastatus kalbant. Nes jeigu tai pasižiūrėti, kaip yra vystomi verslo pastatai, ar ne verslo, sakykime, ofisų objektai, arba kažkokie, sakykime, sandėliai ar panašiai, tai verslas iš tikrųjų jau labai seniai propaguoja šitas tvarumo idėjas ir tai ateina iš motininių kompanijų, iš tarptautinių kompanijų, kiekviena kompanija save gerbinti jau labai seniai turi savo strategijose tvarumo dalis ir tai yra be galo daug susijęs su įvairiausių motivacijų, su skolinimosi galimybėmis. Jeigu tu leidi žaliasias obligacijas, tu gauni vienokias palūkanas, jeigu paprastas, tai jau palūkanos yra žymiai aukštesnės ir taip toliau, ir taip toliau. Ir aišku, visa tai, ką jau dabar diktuoja verslas, tarptautinio verslo ofisai, biurai, kokie jie turi būti ir taip toliau, jie pereina po truputėlį ir į gyvenamąją statybą. Bet gyvenamojai statybai mes šiandien susidurėm tik tai su reglamentavimu. Labai yra aiškiai įstatymiškai įtvirtinta. Pastatai buvo B klasės kažkada energinės, dabar turi būti A plus klasės, A klasės, tada nuo 21 metų A plus plus klasės, bet jeigu statytojas, jeigu vystytojas gautų kažkokią tai paskatą, kad statydamas dar labiau energiškai efektyvius pastatus galėtų padaryti kažką daugiau tame pačiame sklype, gauti kitokius kriterijus, užstatymą ir taip toliau, tai tada vystytojas neperkeltų visos tos įrengimo naštos ant klientų pečių. Mes tada nekeltumėm to klausimo taip aštriai, o kiek klientas pasiruošęs mokėti. Mes šiandien dienai galim pastatyti absoliučiai efektyvų pastatą su visais taupimais, vat kaip ir jūs, ar ne, kalbant apie visus vandens taupimus, elektros taupimus ir taip toliau, bet šiandien klientui yra labai sudėtinga tai įpirkti, turint tokius kainų augimus. Tai miestas turėtų dalintis, tai sakykime, miestas kaštais turėtų ir turėti interesą tame irgi, kad miestas vystytųsi tvariai ir galvoti, kaip skatinti vystytojus tą daryti. Supratau. Tvariausias miestas Europoje, kas tokį žino? Gal vieno tokio nėra, bet man atrodo labai tvarūs Skandinavijos miestai, kur yra atnaujinamos esamos teritorijos, industrinės teritorijos miesto centruose konvertuojamos, mažiau plėtros į priemiesčius. Labiau koncentruoti. Taip, labiau kompaktiški koncentruoti, bet tenais koncentruota ne tai, kad gyveni tankiai, nieko nematai, bet yra ir želdynų, ir mokyklos šalia, ir į darbą patogų nuvažiuoti. Nu, tas tankinimas tokia čia karšta tema dažnai būna. Žodis gazdinantis, bet taip gyventi yra ir patogu, ir tvaru. 10 balų sistemoj Vilniaus balas tvarumo koks šiandien yra? Nu, pagal, vat, lygiuotis kažkur turim. 10 balų labai tvarus, 0 čia beviltiškai netvarus miestas.
Kiek Vilniui rašot? Vystytojams labai sunku sakyti, nes jam reikės tenai statyti. Tai... Šešetui kažką girdėjau, ne? Ne, kokie ne? Septynė. Tai septynė manau, tai. Aš irgi sakyčiau septynė, nes ką, pavyzdžiui, Vilnius turi šiandien dienai, tai tikrai mes dar turime tą prabangą turėti žaliasias zonas. Ir galime, kas vat, yra jau kitose Europos sostinėse labai didelė prabanga. Pasižiūrėkit, mūsų vystomi projektai, jeigu tai nėra labai labai centre, jau ten visai šalia, tai jeigu yra šiek tiek toliau nuo centro, visur yra parkai, visur yra žaliosios zonos, visur yra kaip minimum didelė teritorija aplink namą, kur galima tą zoną sukurti. Ir mūsų nauja kuriai, naujos statybos namuose tikrai gali tuo džiaugtis. Tai mes čia turim labai didelį pliusą lyginant su kitom sostinėm. Aš tik galiu papildyti, kad bent paskatų iš teisinės pusės, tų, kurių laukia vystytojai, mes miestų bendruosiuose planuose pagal kas nematom arba galim rasti jas tik tai netiesiogiai ieškodami. Kad vystytojams būtų atveriamos tos galimybės, bendrieji planai tą gali užprogramuoti, bet pagal kas miestai planuodami, sakysim, tą patį tvarumą, supranta labai sąlyginai, nu, ties medžių sodinimu, bet paskatinti lygiai tas pačias žaliasias technologijas, švaresnį judrumą ir kitų labai trūksta. Ir paskatų vystytojams tikrai trūksta bendruosiuose planuose. Gerai. Perku būstą, dairausi pirkti būsto. Nu, noriu kažkaip pataikyti tą tvarumo traukinį, kad paskui neverta būtų. Į ką labiausiai atkreipdėmės ir kokių klaidų pagrindinių vienos dviejų nedaryti, nepadaryti. Kokie jūsų patarimai? Žmonėm, kuriem galbūt ir šiandien tą mintis skirba. Gal aš galiu pradėti apie rajoną, o jūs pratęsite apie būstą. Tai visų pirma, pasirinkti rajoną, kuriame, jeigu turi vaikų, yra mokykla darželiai, kur yra autobusų stotelės netoliese, kad nereiktų vaiko vežiot pirmin atgal. Galbūt netgi rajoną, kurį darbą galėtum autobusų pešiomis nueiti arba dviračiais, kur prekybos centrai yra, kažkokių pramogų yra. Tai vat, jeigu pasirinksi tokį rajoną, o jeigu dar kvartalas, kuris konvertuojamas, tai iš vis tvaru. O tada jau gali tarp visų šitų namų rinkti. Ir klaidų galbūt pasitaikančių šitoj vietoj. Aš gal pratęšiau tą temą, ten vėlgi pagrindinis dalykas, kaip ir visą laiką, nekilnojimo turite vieta ir dar kartą vieta, nu, tai tą reikia žiūrėti. Toliau visi tie dalykai, saulės, elektrinės, elektromobilis yra smulkus. Vieta. Smulkus. Aš sakyčiau šiandien dienai smulkus, jeigu žiūrint visą tą paveikslą. Mhm. Tai, na, jau šiais laikais energetinė klasė jau turim sužiūrėti, bet jau čia jau ir reglamentuota. Na, plus reikia atkreipti dėmesį ir patį vystytoją, nes tada, jeigu jis yra socialiai atsakingas, tvariai vysto, daug yra paslėptų darbų, dalykų, kurių tu nematai. Tai gali tikėtis, kad jisai visą tą procesą vykdė švariai tvarkingai. Na, kaip tą permatyti žmogui? To nepermatysi, ta prasme turėsi pasitikėti, nes nėra tokių aiškių kriterijų, kad galėtum pasilyginti padėjęs ant svarstyklių. Nėra į ką, vat, žinot, jūs virtuvę žinot, kur gali sužaist, vat, žinot, tokiu pseudo tvarumu. Aš tai sakyčiau, trys pagrindiniai dalykai, vat, jeigu jūs sakote, ką žmogus turėtų atkreipti dėmesį, tai infrastruktūra aplinkui, pagal mano šeimos poreikius, ko man reikės, ar ne, kad atstumai būtų į kitos infrastruktūros kuo mažesni, žaliosios zonos, kad mes gyventumėm kuo švaresnė morė, kad man būtų kur išleisti vaikus į mišką, į parką šalia ir taip toliau. Ir energijos taupimo sprendimai pastate. Pavyzdžiui, geoterminis šildymas, pavyzdžiui, rekuperacinė sistema ir visi kiti dalykai, kurie, kai kurie yra dar nice to have, kai kurie jau yra privalomi. Tai jeigu tas pastatas naujas būtas atitinka šituos visus kriterijus, šiai dienai, kiek įmanoma, tai bus tvariausias būstas. Be kažkokių papildomų dar dalykų, kaip saulės elektrinės, kurios gali būti dar papildomai siūlomos. Šau. Įjungta. Pritarčiau, iš esmės dabar bet kuris naujas būstas, jisai jau daugiau mažiau yra tvarus, nes atitinka reikalavimus, kitaip tiesiog nepastatysi. O visa kita yra pridėtinės vertės ir gyvenimo būdas. Ar atitinka, ar netitinka, ką teisingai sakė ir Dalia, ir Justina, pagal kiekvieną žmogų. Jeigu maži vaikai, tai norisi daugiau gamtos pavedžioti. Vėlgi, nu, galbūt koks apsodinimas yra, vienas iš tvarumo elementų yra apželdinimas prie namo. Ar yra tiesiog žolytė, ar yra krūmai, yra pavėsis sudaromas, ar yra surenkamas tas lietaus vanduo. Čia jau tokie niuansai, kurie galbūt nice to have, ne must to have. Kokia dalis klientų apie tai kalbasi?
Na, į apželdinimą, į aplinką tikrai žiūri klientai, bet esmė ta, kad jeigu jie perka iš brėžinių, jie to negali matyti, jie mato vizualizacijas. Tai dažniausiai jau vystytojai praėjo tą etapą, kad realybė atitikto vizualizacijas, nes daugiausiai pirkėjai pagal paveiksliukus perka. Daugelis net neskaito brėžinių. Aš dar pasiūlyčiau atkreipti dėmesį, kiek skiriama dėmesio, kad tas jūsų šiandien perkamas mažiau, daugiau tvarus pastatas liktų tvarus po 3, po 5, po 10 metų. Kokie yra vystytojo paskatos sukurti tą tvarią bendruomenę ir tą tvarų gyvenimą tame pastate, kuris yra, kad jis išliktų, kad jo šilumos sistema liktų efektyvi, jo varža liktų efektyvi, jis būtų prižiūrimas ir eksploatuojamas tvariai. Kur kiek yra skiriama dėmesio, nes tai parodo irgi tą nusiteikimą ir dėmesį šitam klausimai, kad tai būtų ne tik pardavimo momentų tvarus, bet ir jūsų gyvenimo momentų ilgalaikėje perspektyvoje tvarus. Nu, jūs esat teisininkas, vat pasirašant sutartį. Kokias vietas žiūrėt? Aš pirmiausia žiūrėčiau vietas, kurios reglamentuoja tą bendro gyvenimo ir bendro gyvenimo taisyklės, kurios užduodant ir sukuriant tą bendruomenę, nes pirmiausia vystytojas užduoda lygiai taip pat ne tik parduoda, dažniausia pasirašomos jungtinės veiklos sutartys, bendrijos steigimo ir tenai galima užprogramuoti labai daug susitarimų, kurie leis gyventi tvariai ir nereikalaus išlaidų. Kaip bendro naudojimo patalpose naudoti tik tai A energijos klasės prietaisus, ledinės lemputes, palikti vietas tiem patiem šiukšlių rūšiavimo konteineriams ar dar kažkur juos. Tai yra aibė dalykų, apie kuriuos tu gali pagalvoti ir susitarti, ir apie kuriuos yra lengva susitarti pradinėje stadijoje ir žymiai sudėtingiau pasiekti tą lūžio tašką, kai jau įsivyrauja šiokia tokia netvarka tam gyvenamajame būste. Kaip tą pasiekti daugiabutyje, kuriame aš noriu būti tvarus, bet mano trys kaimynai nevelnio nenori tų ledinių lempučių ir elektromobilių aikštelių ar dar kažką? Aš manau, tai ateitis ir tai dabar vat, toks metas, kai būtent nekilnojamo turto sritis virsta į tai, nes turiu labai įdomią diskusiją su PropTech asociacijos įkūrėjais ir buvo tokia įdomi pastaba, kad realiai mes dabar svajonių būstą statom pirkėjui, parduodam svajonių būstą, bet ne pirkėjo svajonių būstą, bet vystytojo svajonių būstą. Nes pirkėjas toj svajoniai nedalyvauja. Tai mūsų manimų ateity pirkėjai įsijungs į svajonių būstą kūrimą daug anksčiau, ankstesniai stadijai ir galbūt net susikurs bendruomenė, kurie norės iš karto, iš anksto gyventi tame name. Ir dalyvauti procese, mes taipogi pas save dabar dirbam ties programa, kaip iš anksto įtraukti būsimus gyventojus į to namo gyvenimą. Kaip kurti taisyklės ne notarinės sutarties pasirašymo metu, bet iš anksto apsibrėžti. Ir tam nereikia 100%, tam reikia mažiau. Ir iš tikrųjų matom didelį entuziazmą gyventojų, įsitraukimą. Ir atsiranda nauji būdai, kaip gyventi, kaip bendrauti, ir webinarai, ir susitikimai su būsimais gyventojais. Tik tai nėra tai įprasta mūsų šalyje. Skandinavijai taip. Auditorija, turit noro klausti iš to, kas čia buvo pasakyta, iš to, ką jūs galbūt mastot apie tvarumą, kur čia su juo pas mus gerai, o kur jo trūksta. Prašau, prisistatykit ir klauskit. Eugenijus. Aš statybininkas ir labai dažnai susiduriu su tokiu dalyku kaip šiukšlės statybų metu. Tai nežinau, kur jas deda po to, bet greičiausiai mes jas kūrena. Tai bet klausimas, ar neatsitiks kaip Prancūzijai, Belgijai, kai miškai normalus iškertami, apie sengerės aš nebekalbu mūsų, kur išleistas filmas, visiems žinomas. Ir toks klausimas būtų, dabar kuriami miškai, kurie kaip fermos tiesiog. Ar Lietuvoje nebus tas pats, mes iškirsim savo natūralius miškus ir pradėsim auginti medžius tam, kad padėklus, kad atvežti trinkelės, kad atvežti ten hektarais. Tai va. Ačiū. Kas sureaguot norėtų į šitą
aspektą. Aš gal į statybinių šiukšlių norėčiau sureaguoti. Iš tikrųjų, tai yra labai svarbi statybų proceso dalis ir man atrodo, kad čia yra vystytojo atsakomybė užtikrinti šiukšlių rūšiavimą statybų metu ir mokėti taip tai kainuoja už tų šiukšlių utilizavimą, kad jos būtų saugiai po to išvežtos ir utilizuotos, taip pat saugiai ir kiek įmanoma labiau nekenkiant aplinkai. Bet apie miškus gal kažkas kitas gali pakomentuoti. Miškai ne mūsų sritis, bet tie patys padėklai, jie yra naudojami daug kartų, ne vieną kartą. Ir tai yra vėlgi nemaža verslo sritis ir pakankamai pelninga. Tai tvarumas taip pat yra daugkartinis panaudojimas. Tai manau, kad tai vėlgi galima ir tą patį daryti tvariai. Statybinės medžiagas atveža, išsiveža padėklus, kitą kartą vėl atveža. Kitaip, oru kol kas dar nepristato jų. Gerai, dėkui. Ar norit reaguoti? Taip, galima vieną mintis. Taip, aš galiu tik tai sureaguoti taip, kad šiuo metu Lietuvoje teoriškai yra įmanoma, kad tvarus namas bus pastatytas netvariai. Tai mes pirmiausia irgi čia tas uždavinys, kad tvarus namas būtų statomas tvariai. Tada bus sprendžiami ir visų medžiagų naudojimo ir pats visas procesas. Procesas ir tikslas turėtų sutapti, nes tada įtampa kyla žmonėm. Vat kaip čia taip yra, vat kažkas tai procese netvaraus, o mes gal rezultatą gaunam tvarų, bet tai nėra teisinga, jūs manot. Nu, žinot. Aš dar gal vieną papildymą, tokia tiesiog mintis atėjo, kad mes kalbėjom apie tai ir čia aš tikrai labai sveikinu tą mintį, kad įtraukti kuo labiau klientus, potencialius klientus ir visuomeniai tai, koks tas tvarus būstas turėtų būti. Bet kur vis dėlto yra atsakomybė ir kur yra ašis? Mano galva visą laiką tai yra versle, ar ne? Mes esam tas verslas, kuris mes kūrėme tą būstą ir mūsų pusėje turėtų būti labai daug edukacijos, dalinimosi informacija, o kokios yra naujausios technologijos, kokios yra galimybės ir ką mes galime šiandien dieną panaudodami visas naujausias technologijas padaryti. Ir tada jau prasideda pardavimo procesas. Žmonės gali to ir nežinoti, gali net neįsivaizduoti, kaip galima padaryti tvariai. Bet iš mūsų pusės manau, kad turi būti atsakomybė, iniciatyva ir aišku, nu, tai turi apsimokėti. Žmonėm manau, kad pagrindinis dalykas prie visų vertybinių idėjų, tai turi apsimokėti. Jeigu tai bus žiauriai brangu, nepraeis joks tvarumas. Bus sunku. Bus sunku įtikinti žmonės, kad tą reikia daryti. Vis tada turi būti balansas, apsimokėjimas, sveikata, kaip jūs įvertinsit, kiek apsimoka jūsų sveikata, jūsų vaikų sveikata ir tai, ką jūs paliksit po savęs. Taip, tai turi apsimokėti, bet visada balansas. Kai mes, tarkim, statom verslo centrus, tai dabar kalbam apie būstą, bet jeigu verslo centrus, tai kuo jisai tvaresnis, tuo jame mažiau komforto. Tikrai? Taip. O kaip tai? Nu, va taip, va. Kaip? Vadinasi, jeigu jūs taupate elektrą, jūs mažiau šaldote, ar ne, karštą. Tai turim... Kondicionierių nėra, negalima tvariam. Pasižiūrėkite, tai dabar tokios rekomendacijos. Gi yra, kaip tvariai gyventi, ką Anglijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje kalba. Gyvenkit šaltai, šildykit ne orą, o šildykit žmonės, ar ne, rekomendacija. Skalbkite šaltam vandenį. Nesiprauskit per dažnai, aš atsiprašau. Nesiprauskit per dažnai, tas irgi yra tokia rekomendacija. Tai nu, turim visame kame išlaikyti sveiką protą ir balansą. Čia tokia įdomi mintis. Tvarumas nebūtinai aukštesnis komfortas. Dar įvertinant tą kainą už tvarumą, jos mokėjimo ir brangumo, tai reikia įsivertinti tą ilgalaikę perspektyvą. Ir kas jau įvyksta europinėse valstybėse, tai tu gali gal pastatyti netvarų ir pigiau. Bet mūsų europiniai bankai jau linksta link to, kad jie finansuos tik. Ir mes turime pavyzdžius iš Lenkijos bankų, kur pasakymą, mes sustabdom finansavimą bet kokių netvarių būstų, toliau mes finansuosime tik tvarius įsigijimus. Nes bankui tai yra saugi investicija, jie žino, kad ilgalaikėje perspektyvoje toks turtas yra likvidus, jis gali būti parsiduoda ir jo kainos kritimas. Negausi kritimą. Kredito. Taip, negausi jeigu... kredito. Tai gal tu turi brangesnį tvarų, bet jį finansuoja ir pigesnį netvarų, kurio nefinansuoja bank. Nu va, čia su tuo tvarumu visai... Galiu pridėti ir atsiranda ta motivacija, ne apie ką kalbam, kad verslas turi jau jos dabar, pavyzdžiui, skolindamasis,
O kalbant apie toliau gyvenamąjį sektorių, irgi nu, eina prie to paties, kaip vat, ir kolega sakė. Prašau. Gal aš pridėčiau truputėlį dar tokį aspektą apie tvarų būstą, tai jeigu šnekam apie daugiabutį, tvarumas irgi yra ne tik medžiagos rajonas, bet ir kokie tie būtai yra daugiabutyje. Nes tvarumas, tas socialinis tvarumas, tai taip pat yra ir įvairovė. Ir kad būste ar rajone, ar ten keliuose daugiabučiuose gyventų įvairų žmonės, jauni, seni, turtingi, neturtingi, didelės šeimos, mažos šeimos, vengungiai. Nes tai kuria irgi socialinį įvairovę ir, sakykime, per 20 metų netampa, kaip čia visi vaikai, jeigu gyvena vien jaunos šeimos, už 20 metų gyvena vien vienišos poros, o už 50 metų gyvena vien senoliai po vieną. Tai, tvarumas neturi būti kažkoks getas. Taip. Finansinių, sakykime, ten turtuolių ar dar kažkokių. Taip. Beje, mūsų tyrimas, vat, kurį dabar tik tai pabaigėm praeitą savaitę, rodo, kad į tvarumą investuoti labiau linkia vidutinio ir vyresnio amžiaus žmonės. Nors palaiko labiau jaunimas. Tai galbūt yra daugiau... Tuoj mes paklausim, palaiko tvarumą. Labą dieną, Darius iš Kauno esu. Pats dirbu nekilnojamo turto brokeriavimo šiek tiek srityje. Ir toks pastebėjimas, apskritai, kiek diskutuojama viešoje erdvėje tas tvarumas dėl tvarumo, kad nebūtų vėl. Nes vat, labai paskutinės geros mintės, kad viskas turi būti balansė. Nes, kitaip sakant, jeigu mes einame į kraštutinumus, tai mes paskui galim užsižaisti ten iki detalių smulkmenų įvairių. Bet vat, kolega čia, vat, kitas klausytas, paminėjo apie medieną. Dabar kažkur nesinės spaudoj buvo pasirodęs informacija, kad naujos pastatuose turės 50% būt medienos. Tai klausimas, Lietuvoje mes gyrėmės, kad pas mus miškų didėja, bet realiai iškirstas miškas pagal aktus, kiek man yra žinoma, yra vis tiek miškas. Tai mes su to gal ir didėja, bet realiai to miško nedaugėja. Tai ar mes jų neišpjausim to visai miškų ir paskui gal galiai uždusim, nes tikrai, nes žiūrėkit, kas darosi pasaulyje. Amazonė, miškai, gaisrai visur, nu, tragedija yra. Tai kad tas tvarumas gautųsi, kad mes galbūt investuojam į medieną, daugiau medienas dedam kažkur, tai bet mes tos pačios miškus naikinam. Kitas klausimas, va, tarkim, apie vėsinimą. Vat statė mūsų vyresnis, kad tas žmonės namus storom sienom, bet jie turi didelį pliusą. Jie vasarą neįkaista. Jie 2-3 mėnesius 30 laipsnių temperatūro, jie yra vėsus. Ir jeigu juos izoliuoja, tai jie ir šilti ir žiemą. Tai gaunasi, kad mums nereikia tada elektros energijos, kuri dabar tas vėsinimas ar kondicionavimas kainuoja milžiniškas resursus. Ačiū. Ačiū. Prisijunkit. Tai aš gal surekom į tą balansą, tai užtat ir sakoma, kad reikalaujama, kad būtum taupus, švarus ir žalias. Negali sudėti prioritetą vienam taške, nes tada išbalansuoji. Tas žalumas reikia jį suderinti su taupumu ir švarumu, kad tu naudotum kuo pirmiausia mažiau, tada tu pasieksi tą balansą. Suprantama, kad nu, vienas aspekto užakcentavimas sukelia tokį disbalansą. Medinis namas gali būti ekologiškas, žalias, bet jeigu tas medis atvežtas ten iš Sibiro, tai jau jis bus nebetvarus, nes transportavimo CO2 paskaičiuota jau tai nebebus tvarus namas. Tai svarbu, iš kur tos dar medžiagos ir žaliavos atkeliauja. Tai tvarumas taip pat ir ta bendruomenė, kuri šalia gyvena, tai palaikymas mažojo verslo, kuris yra šalia, tai vaikščiamas į parduotuvės, kurios yra šalia tame rajone. Pirkimas maisto produktų, kurie yra užauginti čia, šalia ūkiuose. Visa tai, va, tai tą tvarų gyvenimo būdą ir susiveda. Bet šiek tiek utopinis, bent jau dabar, kai kurie dalykai skamba. Nu, žinot, viską suderinti čia absoliutaus turbūt tvarumo pasiekti neįmanoma. Ir kad kaimynų būtų įvairia spalvių ir visa kita. Tai ir nereikia, reikia tiesiog tą balansą laikyti po truputį ten, kas kam priimtina. Mm. Svarbu nekenkti aplinkai. Ir kitiems. Aš tai dar norėjau šiek tiek reflektuoti jūsų klausimą. Iš tikrųjų, medinė statyba yra dabar labai diskusijų ant bangos, kol kas dar niekaip nereglamentuota Lietuvoje, bet faktas tas, kad, pavyzdžiui, šiandien, jeigu mes norėtumėm pastatyti medinį daugiabutį, tai mes negalėtumėm to padaryti, nes neleidžiamas yra nei aukštingumas, yra visiškai kito lygio priešgaisriniai reikalavimai ir taip toliau ir taip toliau. Tai kas dabar yra daroma, kad... Turbūt visą tai reikėtų peržiūrėti, nes kitose šalyse, Skandinavijoje, taip jau vyksta. Kokį tai turės konfliktą su miškų išsaugojimu ir kaip tai balansuos tarpusavyje, niekas turbūt dabar negali pasakyti. Ir visą laiką, jeigu tai jau bus
peržengta kažkokia riba ir perlenkta lazda, taip, tada greičiausiai stabdys, imsis kitų priemonių, to nebegalėsim daryti ir taip toliau ir taip toliau. Bet į medinių daugiabučių statybą dabar yra žiūrima, yra ir lietuviškos gamybos įmonės, kurios jau tą pradėjo daryti, kol kas tik tai eksportui, tikiuosi, kad kažkada tai atsiras. Labai įdomu, man asmeniškai, kaip šitos srities atstovai, labai įdomu, kaip bus ir kada mes galėsim pirmą tai padaryti. Kitas dalykas, labai pritariu tam, ką jūs sakot, apie izoliacinės medžiagas, apie apšiltinimo medžiagas. Mano supratimu, tai yra absoliučiai ateitis. Ir pasižiūrėkit, kur mes darydavom pilnas tas kondicionavimo sistemas, kurios yra visiškai neekologiškos, kur naudojamas freonas, tai senuose pastatuose. Todėl, kad neįmanoma kitaip tenai būti. Jeigu pastatas yra teisingai izoliacinėm medžiagom pastatytas, praktiškai rekuperacinės sistemos turi užtekti. Tai taip, šitas yra tikrai. Jo. Taip, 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 tai aišku, čia jau iš kitos pusės kokios sąnaudos, bet rekuperacinė sistema, jinai atlieka ne tik tai vėsinimo arba šildymo funkciją, jinai oro valymo funkciją atlieka. Tai čia jos esminė funkcija, bet šaldymo tai tikrai turėtų nereikėti. Gyti, čia yra po 50 metų pasiekiamas dalykas, ar 50, vat sakėt kažkur, na žinot, čia kokio yra taimingo, kokio yra laiko čia klausimas, kada mes čia? Mes esam po keliui ir ta prasme, atsukime atgal, netgi kokius 10 metų atgal ir pažiūrėkime, kiek mes į priekį paėjom. Tai kai visi tą daro, įsijungia kitas variklis. Aš tikiu, kad po 5, po 10 metų tikrai mūsų būstai bus dar tvaresni, bus išgaudyti visi tie smulkus elementai. Ir tie mūsų miestai visai kitokie bus. Nu, netgi mes, sakykime, savusi turim tokį tikslą per visą šalis, 15 minučių miestas. Tai jau mes, sakykime, ne valstybė, ne miestas, mes, sakykime, savo įmonė jau turim tokį šūkį ir dedam visus žingsnius, kad tai padaryti. Kad būtų 15 minučių miestas, kad būtų visos paslaugos šalia pasiekiamos, kad architektūriniai sprendiniai jau būtų numatyti, kad nereikėtų kondicionuoti to būsto, kad jis savęs būtų efektyvus. Tai viskas tas bus ir greitai. Optimistai, greičiai mes susišypsotės. Aha, Donatas dar norėjo žodžio, aš tik dabar prisiminiau, kad jums jo kol kas nesuteikiau. Prašau. Šypsausi dėl to, kad pats apie tvarumą pradėjau galvoti 2006, dabar yra 22 metai, kol pasiekiau, sakau, ne per seniausiai 10 metų. Ir kad tą pasiekti, nu, statybinė prasme šitoje vietoje, jau nekalbant apie gyvenimo būdą ir kitus elementus, tai stengtis reikia. Ir sąžiningumo, pavyzdžiui, dabar jeigu reikėtų įsigyti objektą, ieškant tvaraus būsto, tai sąžiningumas taip, reikėtų ieškoti, kas tą sąžiningai padarytų, nes pats darydamas matai, kiek norėtum kažko nepadaryti, nes ir laiko sąnaudų atima, ir lėšų sąnaudų, ir vat, klausimas buvo dėl utilizavimo. Tai kai sužinau sąskaitą, kiek vat, rekonstrukcijos metu atliekas priduot reikia į specializuotus, tai išsižiuoju ir tada galvoju, ką daryti, ar bandyti kažkur jas kitur, ką daug kas daro važiuodamas miškų, pamatai išmestų medžiagų, to paties putplašio kalnai priversti. Tai faktas, važiuoju priduodi, gauni sąskaitą, nu ir ką, ir savo pasidėdė pliusuką, pridaviau tvariai ir man tas kainavo. Bet ką norėjau paminėti dėl bendruomenės klausimo, tai bandydamas, stengdamasis nuo savęs tą bendruomeniškumą ir žinias kleisdamas, koks tas būstas gali būti tvarus, kokios apylinkės galėtų būti tvarios, tai dažnai susiduri su tos iniciatyvos mažinimu arba jos ignoravimu iš savivaldos institucijų. Kai mažiau mažiausiai vietovėse, kuriuose gyvena 6,5 tūkstančio registruotų gyventojų, kur yra darželis, mokykla, stotelė, parduotuvės, rinkiminė apylinkė, šaligatvio nėra.
šiandien, va, 12 km nuo miesto nėra šaligatvio vaikams nueiti į mokyklą. Juolab rudenį nėra apšvietimo. Kreipiesi, komunikuoji su savivaldos institucija ir to tokio išgirdimo nėra. Ir vat, gerai paminėta, nėra teisės aktų tokių akivaizdžiai, nekalbant apie saulės energetikus ir kitus dalykus, kur kompensacijos tam tikros yra šiai dienai, kad išgirstų bendruomenę, kuri jau gyvena 20, 25, 30 metų, ko jie norėtų ir kaip norėtų, kad ta vietovė atrodytų. Dėkui. Dėkui jums. Jeigu kas dar nori replikuoti ar klausti, paskutinis šansas, o šiaip turbūt apibendrinant mūsų diskusiją, nu, klausimas jums visiems vis dėlto, tai ką mes galėtume padaryti, kad dar būtume greičiau, visi tvaresni. Čia buvo daug, verslas pirmas turėtų, savivalda, miesto gyventojas turėtų pušinti ir skatinti tą tvarumą. Kaip jūs įsivaizduojat? Tai galima iš eilės tada po minutėlę. Galvoju, kaip apibendrint. Tai turbūt tai po truputėlį ir pats turi stengtis gyvent tvariai ir gal daryt vat spaudimą ir aukštesniem ir institucijom ir savivaldybėm ir vystams ir reikalauti to galų gale tų pačių taisyklių bendruose planuose ar tų kažkokių medžiagų pastatuose. Jeigu daug apie tai kalbėsim, gal tikiu, kad ir pasieksime. Ir vėlgi galvoti ne tik apie pastatą ir apie miestą, apie gyvenimo būdą, apie bendruomenę. Manau, labai svarbu nepamiršti, nes dažnai, kai šnekame apie tvarumą, užsifiksuojam kalbėjimo apie tą gamtą ir žemę, bet vis dėlto nepamiršti žmonių, socialinės lygybės, integracijos, visų šitų dalykų. Dėkui. Gyti. Tai kaip ir viską, turbūt pradžiai tai reikia pradėti nuo savęs. Visom prasmėm, žmogus, įmonė, miestas, valstybė, tai pirmas, kas geras dalykas yra švietimas, kad ir dabar mes šnekam, kaip ir pradėjom diskutuotas tvarumas, į kiek įsiplėtė, į kokį spektrą didelį ir kiek visokių ten yra temų. Tai vienas dalykas, mes dabar šnekam, pradėm patys tą suvokti, mūsų klientai pradeda tą patį suvokti, jau iš mūsų pradeda reikalauti, mes ir savęs turime reikalauti, kadangi pas mūsų resursai geresni yra, sakykime, mes galime ten priimti sprendimus, medžiagas, architektūrą, mes turime žiūrėti 50 metų į priekį ir numatyti, kas bus už jų, tai mes save turime veržti į kažkius rėmus ir geresnį produktą kurti, na ir toliau mes turime reikalauti, sekant, ką mes ir galime daryti ir darom iš miesto, miestas toliau iš valstybės. Ir tas pradės rutuliotis ir kelsim savo kartelę ir kelsis mūsų tas visas produktas. Optimistas jūs? Nu, bet aš irgi optimistė, aš palaikau ir taip reikalingas bendradarbiavimas, gerųjų patirčių sėmimasis iš kitur, gerųjų praktikų, įtraukimas bendruomenių, darbuotojų, pirkėjų, edukavimas ir taip, jeigu tai taps įmonės DNR, mes skleisim į aplinką ir na, tai, sakykime, toks užkratas užkrės visus, manau, bet tai gerąją prasme ir tai jau vyksta ten, daug nereikia, tiesiog toliau tęsti tai, kas yra. Traukinys į vieną pusę, atgal nevažiuoja. Jo, ir iš tikrųjų mes kaip vystytojai ir toliau statysim tvarius ir vis tvaresnius ir ieškosim tų tvarumo sprendimų savo statomose pastatuose, kas ypatingai džiugina, vat kaip tyrimai rodo, kad kas antras pilietis, kas antras gyventojas jau sutinka mokėti už tvarius sprendimus ir supranta jų vertę ir jų naudą. Ko iš tikrųjų reikėtų daugiau, kad valstybės institucijose, ypatingai savivaldos institucijose, atsirastų kaip strateginė kryptis tvarus miestas. Atsirastų kaip prioritetas, ko šiandien nėra. Ir tada visi kartu galėtumėm ieškoti dar didesnių sprendimų. Kažkam reikia, kad atsirastų gatvelė iki jo namo, kažkam reikia kitokių sprendimų, bet tai turi būti bendras interesas. Ne tik tai pasodinti medžius važiuojamoj zonai, bet turėtų būti ir daugiau dalykų. Koks valstybės sprendimas labiausiai paskatintų šiandien tvarumą, va šitą pokytį, didžiausiai tvarumą? Ką valstybė galėtų padaryti, kad, žinot, tas pokytis būtų taip, hop? Aš manau, kad tam tikra motyvacija vystytojams. Jeigu aš statau
pastatą ne A++ klasės pagal reikalavimus, bet darau dar daugiau sprendimų, pavyzdžiui, laistimas, ten, nežinau, žalios zonos lietaus vandeniu, dar kažkokie taupimai visoje namo infrastruktūroje ir panašiai, nes visą tai įrengti kainuoja ir klientas tai labai sunkiai įvertins kaip per sąskaitas jam ateinantį dalyką, bet kažką aš turėčiau kaip motivaciją, kaip vystytojas už tai gauti. Ir yra begalė sprendimų, ką galėtų savivaldybė papildomai suteikti. Aš dar pabaigai siūlyčiau įvertinti ir prisiminti europinį reglamentavimą. Tai jeigu mes puikiai visi jau maždaug žinom ir įsisavinom link kur Europa veda ir Europos Sąjunga transporto priemonės, ar mes galvojame, kad mūsų būstui bus keliami mažesni reikalavimai ateityje negu transporto priemonėm? Jeigu mašinas greičiau susidėvintis dalykas ir po 30 metų, kuo bus vertas tas dizelinis automobilis, tai atsiradus, o jisai vystosi, labai stiprėja tvarumo europiniai reglamentavimai, kuo bus vertas jūsų būstas po 30 ar 40 metų, kai jisai nebegalės būti parduodamas, operuojamas, juo negalėsi kažkur tai išnuomoti. Gali taip atsitikti? Kad neleis parduot netvaraus būsto niekas. Tau kels papildomus reikalavimus. Tave gali lygiai taip pat apmokestinti papildomai, bet kuriuo atveju europinis reglamentavimas eina link skatinimo tvaraus judėjimo ir tvaraus net gyvenimo. Tai ir šitoje srityje bus lygiai tokie pat žingsniai, kaip ir judėjime automobilių, taip ir judėjime turto. Taip, D-klasės, jeigu neklystų, tai negalima bus nei parduoti, nei nuomuoti tokio turto. Aha, nebus galima praktiškai jo nei parduoti. Tai ką tada kaip įkalintas tam būstą, nežinau kada ir ką ten su juo tada daryti. Šiaip, žinot, aš čia Biršto nepraėjau atvažiavęs. Nu ir žiūriu, aišku, čia atliekos, rūšiavimas, viskas čia tvarkoj su šitam būtent su tvarumu jūsų profesionale akim, ar nelabai? Dar nepėjot. Nu, trys rūšiavimo yra, sakykime, skiltis. Čia ne. Pakanka, ne? Jeigu jūs kalbate apie renginį, tai, bet mieste tikrai yra daugiau. Aš suskaičiau bent 6 konteinerius. 6 rūšių konteinerius. 6? Taip. O kiek reikėtų? Tvarumo standartas kiek? Tai standartai pas mane namie 3. Pas mus Vilniui 3 yra, taip. Aha, bet čia dar ne? Helsinkė taip pat ten 6-8 yra. 6-8. Biršto nemačiau 6, tai sakiau, grįždama netgi nusifotografuosiu, ką jie ten dar rūšiuoja. Nu, tarkim, tas pats kompostas, ar ne, maisto atliekos. Pas mus viskas eina kartu, o užsienyje jau senai yra atskirai kompostuojama, kad po to į dirvožymį sugražinti taip. Tas šiukšlės, ne, biomasę visą. Tai yra kur tobulė dar čia? Tai be abejo, daugybė. Turėsim po desėtkos metų Vilniuje arba prie savo namų tuos 6-8, ar ne? Tai priklauso nuo miesto. Mes jau tą norėjom iniciatyvą paskelbę, dėja priema viską bendrai. Bet galima specialiom priemonėm, ta prasme, reikia noro turėti. Tikrai galima paimti, namuose daug kas kompostą pas save kompostuoja, perdirba į dirvožemį, tai tai reikia pasidomėti technologijom ir prie kiekvieno daugiabučio pastatyti. Tik tai vėlgi sąmoningumas žmonių, kokiam jis lygia. Mes prie vieno daugiabučio šiais metais pastatėm statybinių atliekų konteinerį ir šalia nemokamai popieriaus konteinerį, kad va, jis nekainuoja. Tai dėja vis statybinės atlikos buvo metamos ir į tą, ir netgi prie konteinerio. Tai taip, reikia dar šviesti žmonės, kalbėtis. Ten dar reikia ką. Gal kaip Kenijoje, žinot, Kenijoje 4 metai už plastikinį maišelį, jeigu tu jį turi nelaisvės, tai aš nežinau, reikia sekti tokiais pavyzdžiais, bet... O aš dar galvoju apie D-klasės būstą, kalbant, kurio nebegalėsi nei parduoti, nei kažką, jį reikia renovuoti, reikia didinti jo energinę klasę. Iš bet kokio būsto jį pakeitęs gali padidinti energinę klasę ir tada jis bus likvidus. Nu va, kad neatsidurtumėt šituose spastuose, kurie iš čia šiek tiek pagazino mūsų dalyvės. Tvariai mąstykit, tvariai elkitės ir orientuokitės į tvarumą. Ačiū diskusijos dalyviams už jūsų klausimus, replikas, už dėmesingumą. Ačiū prelegentams. Tik priminsiu, kad čia diskutavo Dalia Andriulionė, Omberg Group vadovė, Gytis Jakučionis, atsiprašau, Jit Lietuva būstas vadovas, Inga Navickaitė, Realko turto valdymo ir kokybės vadovė, Deivis Valiulis, advokatų kontora Trinity Jurex partneris, advokatas ir Justina Muliolytė, urbanistė, architektė, urbanistų komandos Pupa įkūrėja. Ačiū Jums labai, gražios dienos ir iki kitų pasimatymų.